Labas rytas. Tai man, esu pakeliui į Albaniją. Vakar sustojau tokiame kempinge, vėl nebefilmavau, nes buvo daug dviratininkų čia, nežinau, vien tik kokie gal 8 dviračiai čia stovėjo prie šitos kavinukės mažos, šitoks kaip apžvalgos taškas yra, kur matosi Skadar ežeras, o ten yra Albanija. Čia turbūt irgi Albanija, jau netoli čia yra. Tai iki Albanijos mums kokį 20-30 km. Čia tokį kalniuką pakilti ir jau atsidursime Albanijoje. Tik tai negalime palei pakrantę važiuoti, nes tik tai vienas yra perėjimo punktas į Albaniją, tai teks prie šitą punktą važiuoti ir dar pakilti biškiuką į kalniuką apie 300 metrų gal. Hello. Speak English, huh? Little bit, yes. Are you making like a Yes. document? Yes, it's okay. Come here. Taigi, sutikau vietinį žmogų, kuris angliškai kalbėjo. Tai labai įdomiai. Čia gyvena toj mažoje gyvenvietėje. Livari vadinasi. Čia tas Livari Viewpoint, tai čia toks apžvalgos aikštelė. Bet iki to Livari dar biškiukai ten reikia pavažiuoti. Tai jis pasakojo, kad to ežero anksčiau nebuvo. Ir sako, kad ten yra tokia salytė, kur buvo bažnyčia prieš tai. Bet kai Serbija, kai buvo čia Jugoslavijos teritorija, tai serbai čia sakė, atvažiavo, nugriovė visas bažnyčias, visas gyvenvietės. Liko tik tai tokie griuvėsiai tenai. Tai sako, čia anksčiau buvo gyvenvietės šitoj vietoj. Ir nebuvo to ežero, buvo tik tai didelė upė, kur eidavo per čia. Ir sako, ta upė visą laiką čia būdavo ir būdavo požeminė kažkokia upė, kuri vos ne per kalną kažkur ištekėdavo. Tai čia sako, čia yra legenda, nieks nežino. Ir sako, žmonės, kadangi būdavo sausros dėl šitos požeminės upės, tas vanduo ištekėdavo, būdavo sausrų, nebūdavo vandens, tai sako, žmonės sugalvoja tą tiesiog požeminę upę užgriauti, kad vanduo tiesiog čia pradėtų kauptis. Tai taip ir susiformavo šitas ežeras, pagal jo, taip yra tokia legenda. Tai sakau, čia atvažiavau vakar, čia sėdėjo belenkiek dviratininkų, visi pradėjo plot, kad aš čia užlipau ant to kalnas, įveikiai atstumą, prašom prisijungti prie mūsų, tai visai smagiai laikį praleidom vakar. Šiandien irgi papusryčiavom toj pačioj. Bye. Papusryčiavom toj pačioj kaviniai ir reikia varyti dabar. Ir tiesiog dabar einu, susiruošiu į savo šios dienos žygį ir važiuosiu tiesiog į Albaniją. Tikiuosi mane kals kokį nors su ragais. Hello. Kaip matau, sunkoka buvo biškį čia užsiropšti, nes ant galų grinai 10-11 laipsnių į viršų. Nors tik tai 250 pakėlimas buvo, bet čia buvo sunkiausias iš tos visos atkarpos paskutiniam dienom. Čia Skadar ežeras. Turbūt paskutinis žvilgsnis į šitą ežerą. Tokia biškį ūkanota diena. Nėra labai skaidrus oras, nesimato labai toli. Tai dabar suksiu tenai. Vienas fainas. Ir ten koks tai kalniukas. Hop. Faina. Labai gražiai atrodo. Ir ten matau jūrą matosi. Hello. Hey. Hello. Hi. Čia bus siena į Albaniją. Kodėl tokia didelė eilė, aš nežinau.
ir ant kiek jinai didelė, neaišku. Ir kaip turi elgtis dviratininkas, neaišku. Na, lyg ir pravažiavau Juodkalnijos sieną, tai dabar važiuoju, atrodo, turėtų būti ir Albanijos kažkokia tai patikros stotelė. Tačiau viskas albaniškai, viskas kitaip. Kaip ir miestelis toks. Kažkaip netikiu, kad nebus jokio patikros punkto. Turėtų būti kažkas tai. Tai matėte, pirmasis bunkeriukas. Albanijai tokių bunkeriukų, tokių mažų bunkeriukų padaryta, nežinau, ten arti milijoną, man rodos. Tokių mažiukų, nes vienu laikotarpiu, kai šalį valdė diktatorius Albanija ir kai buvo šaltojo karo metas ir kai buvo tokia atominio karo grėsmė, tai buvo įsakyta padaryti labai daug slėptuvių įvykus atominiam karui. Tai visoje šalyje tokių mažų bunkeriukų yra, kur žmonės galėtų pasislėpti. Neaišku, kiek jie ten būtų galėję pasislėpti, bet toks labai įdomus faktas yra ir netgi prie gatvės galima pamatyti juos. Bet aš įvažiavau, kažkaip per tą sieną pravažiavau ir važiuoju, nežinau, antra gyvenvietė jau yra. Ir abejoju, ir čia bebus ta siena kažkokia. Tai turbūt aš čia esu Albanijoje, galim sakyti taip. Taigi viskas esu Albanijoje, dar vienoje valstybėje aplankytai savo kelionės metu. Kol kas dar tik tai neseniai pajudėjau nuo sienos ir internetas vos jo veikia, bet dar silpnai. Važiuoju dabar, nežinau, reikėtų man užvalgyti ir sustosiu pirmam tokiam restorane, gal tokiam normalesniam, kur galbūt su kortele bus galima atskaityti, nes aš neturiu jų vietinių pinigų. Tai visas suplukęs, nes Albanija taip karšta, kol čia atvažiavau. Ir į tą kalnkalį ten labai išprakaitavau daug. Tai čia pavalgysiu normaliai. Atsisėdau tokią visai gražią vietą, suradau sakė, kortelės priima, prie upės tokios didelės. Ir čia pavėsiai sėdžiu, labai faina. Ne per šilta, ne per karšta. Atsivariau dviratį, čia pasistačiau. Pasiimsiu žuvies, salotų. Atsigert normaliai, kaip ir vakar. Pažiūrėsim, kiek sumokėjusi vakar. Sumokėjau 25 eurus, čia jaučiu dvigubai mažiau sumokėjusi. Tai atnešė ir likusi mano maistą. Čia toks. Galvoju, kad bus kažkokių dunyčių, bulvyčių, dar kažką. Tai čia bulvių kaip ir netnešė. Tai supratau, čia tik tai vieną tą žuvį. Tai čia yra sea bass, kaip lietuviškai, nežinau kaip jinai vadinasi. Pavalgiau už 14 eurų kažkur, čia tikrai nėra didelė kaina, tokioje geroj vietoj, palyginus su vakar. Aišku, ir geras maistas vakar buvo ir graži vieta. Vakar sumokėjau 25 kažkur eurus, šį čia 14. Tai dabar, koks mano tikslas? Mano tikslas dabar dar nuvažiuoti apie 50 km ir iki tokio miestelio ten. Mačiau yra kempingas. Tai kempingė turbūt ir apsistosiu. O po to rytoj mano tikslas bus nuvažiuoti iki Tiranos ir Tiranoj gal ten apsistosiu gal 2 paras prieš kilimą į kalnus reikės biškutį pailsėti, ten susidėlioti viską, susiplanuoti viską, apgalvoti prieš kelionę link Stambulo ir reikia tokias pertraukėlės. Pratinuosi važiuoti Albanijos keliais, eismas čia toks didokas. Kol kas visai normaliai laikausi. Aišku, įsidėjęs lemenės, įsijungęs galinę lemputę. Lyg ir normaliai važiuoja, nėra didelio skirtumo ar ten Juodkalnijoje ir Kroatijoje. Viskas praktiškai tas pats. Duoda signalą kiti, kad atsargiai parvažiuoju, jeigu didesnė mašina. Arba signalas reiškia atsargiai parvažiuoju pasitrauk biškį. Tai tada pasitraukiu į šoną. Ne vien aš čia važiuoju, taip irgi varo kiti su dviračiais. Hello! Pasisveikinu. Tai man čia rodo, kad reikia nusukti. Tai varysim per kiemelius dabar. Duobėtus tokius kelius. Viskas
suvirsta. Ir mačiau, atvažiavo mašina, pasistatęs tiesiog prie šiukšlyno tokio, ten buvo suvirsta šiukšlių. Pasistatė mašiną, atsidarė ten bagažinę ir jau turbūt ten ieško šiukšlių iš bagažinės išmesti tiesiog. O matot, kiek čia primesta. Aš tai nesuprantu. Atrodo, visiškai per tokią apleistą teritoriją važiuoja. Nei žmogaus nematyt, nei pastato sveiko. Ai va, čia tai kažkas ganosi, kalukutai va. Kažkas gyvena. Bet pažiūrėkit, kaip čia viskas apgriauta. Avis tarp vynogynų. Čia atrodo, ką tik avės nuskustas yra. O ten aviukas mažas va atsigūrė tarp vilnų. Jam minkšta ten. Kokį vietikę radau. Atrodo, čia vidury gatvės tokia ferma padaryta. Ui, aš nenoriu baigyti jūs. Bet aš tikiuosi, kad aš čia pravažiuosiu iš tikrųjų. Kažkaip tai Albanijoje nesinorėti, kai nors teritorija nenorima užklysti. Tai va, atvažiuoju į Albaniją, kaip sakant, ir iškart į kempingą. Buvo galima rimti tos kambarį nuomotis, bet kažkoks labai gerai vertintas kempingas va yra. Atvažiavau, čia vietos nedaug, bet va, žulytė lygiai ir man patinka staliukai yra, Wi-Fi davė. Ir patikrinti, kur Wi-Fi geriau eina, tai ten ir pasiliksiu. Pasivažinėjau šiandien po Albaniją, biškuką, buvau užklydęs ir į tokius, kaip ir norėjau tokį vietinio gyvenimą pamatyti, tai pamačiau gerą tokį gyvenimėlio, šakės kaip jie įdomiai gyvena. Nu, kai aš buvau su mašina Albanijoje, tai palei pakrantį vien tik važiavau ir vien tik tai pliažus mačiau, tai dabar pamačiau ir visai kitokį gyvenimą. Taip, žiūrim. Tik anksti, senai besu atvažiavęs. Tai gerai, nueisiu į dušą, pailsėsiu, kaip žmogus. Gal čia statyti. Labas rytas. Tai šitas kempingas iš tikrųjų, aš jam duodu, nežinau, įvertimą 5 iš 5. Turbūt pats geriausias, kiek esu buvęs, nes žolė visur lygų, kur tik statys palapinė, visur va taip pat lygų, minkšta. Naktį naktį iš vis nebuvo triukšmingai, tik tai aišku, ten apie po 6 jau pradėjau mašinos čia važinėtis, nes šitas kempingas yra šalia miesto. Visur gražu, apsodinta vagelėm visokiom. Dušai dideli, gali įeiti rūbus kabinti, švarus. Internetas greitas, geras. Čia yra restoranas, kai jeigu nori gali pavalgyti. Ir svarbiausiai, žiūrėkit kaip fainai, čia yra daržas jų. Pasidarė daržą. Va. Salotos, agurkai. Pasidarė savo daržą. Bet vienas dalykas, dabar nuėjau kavos į restoraną, tai pačios neskaniausios kavos atsigėriau, kiek esu gėręs gyvenime turbūt. Brr. Tai netgi reikėjo man cukraus dėtis, nes neišėjo tenai netgi praryt. Tai. Bet pastebėjau vieną dalyką, čia yra kaip ir musulmoniška šalis, daugiausiai musulmonų. Ir mane neėmė už kavą iš tikrųjų, paprašiau
jau grinai primiknai reikalų, kad reiks sumokėti vis tiek kažkiek tai palikti pinigų, ne, neimsiu. Ir aš buvau girdėjęs ir esu matęs ne vieną vlogą per YouTube, kad musulmoniškas šalyse, jeigu mato žmogus, kad ateini su kamera, kad filmuoja aplinkui, ten aplinką, jis neėmė iš tavęs pinigų. Nežinau, pas jūs musulmonų šalyse turbūt nori parodyti savo svetingumą, taip, ir bijo, kad tave įkels, pavyzdžiui, internetą ir pamatys, kad tu nesvetingas. Nežinau, kodėl taip, bet esu apie tai girdėjęs ir būtent dabar tai įvyko iš tikrųjų. Aš tai nefilmavau aplinkui, aš tiesiog atsinešiau kamerą, bet aš nieko nefilmavau. Bet vis tiek jisai, sakau, nereikia, neimsiu. O vakar, kai jau be kameros klausė, kiek viskas kainuoja, tai tokiom aukštom kainom viską pasakė. O mano tikslas nuvažiuoti iki Tirano šiandieną. Tirana yra Albanijos sostinė. Tai ten nuvažiavęs turbūt ir internetas bus geresnis ir ten susirasiu kažkur nakvynę. Žiūrėsiu gal 2 parom prieš kalnus, gal pailsėsiu. Ir nes tenai bus po to pakilimų gan daug, kelias dienas gal virš 1000 pakilimų ten per dieną bus. Parvažiuojant tik tai 50 km bus ten virš 1000 metrų pakilimo, tai reikės biškį padirbėti. Hello. Hello, hey. Pavyzdžiui, čia yra kanalas toksai išdžiūvęs. Jūs matytumėt, kiek ten šiukšlių yra. Ir visur. Nu, aišku, jisai iš kažkur neša tas šiukšles, kai vanduo teka. O, čia kiek šiukšlių. O, tai savo. Kaip smirda. Nu, atrodo, kad ne Europoje būčiau iš tikrųjų. 100%. Atrodo, kokia Afrika arba ten pietryčių Azija, kur būna. Kambodža, ten Tailandas kartais, kiek esu buvęs. Eik. Kaip smirda. Tokiu kiaušiniu. Aš vos neapsiėmiau. O, Dieve mano, kaip pasmirda. Ašaros net išbėga. Jūs neįsivaizduojat. Vanduo kokios spalvos nematėt. Žinot, kaip skalbimo, kai išplauni rūbus ir kai bėga iš skalbenkės vanduo toks, jeigu esat matę, susimaišęs ten su purvais, su skalbimo milteliais, tai ten buvo upėje toks vanduo ir dar šiukšlių pilna ten, o, bet koks kvapas, toks kiaušinių, dvigubai stipresnis negu kiaušinio supuvusio ir dar kažkoks prieskonis ir mane labai retai supykina iš tikrųjų nuo kvapų. Čia dar biškį tas kvapas toks normaliai ir ant galų, kai davė. Ir dar tavo vaizdą pamačiau, tai iš jūsų. Ir ten žmonės dar gyvena šalia. Bet kaip taip galima? Aš tai neįsivaizduoju. Ir šitoj šaly gyvena tik tai 2,8 milijono žmonių ir nesusitvarko su šiukšlėm. Na, aš ten įsivaizduoju, ten, kur būna Kambodža, ten Tailandas, po keliasdešimt milijonų, kur gyvena. Nu, Kambodža gal ne bet Tailandė, kiek ten gyvena, tai daug iš tikrųjų žmonių. Indonezija, pavyzdžiui, imk Indoneziją. Ten jie nesusitvarko su šiukšliam. Kiek kalai matosi. Tai man reikės tos kalnus pervažiuoti, va tuos va. Ten tokie pakilimai bus, ojojoj. Man rodos 1,5 kilometro ten aukštį jau atsidursiu vienu metu. Tai bus aukšta. Na, bet gal nebus taip karšta. Fresh mushroom.
It's too much. I don't have place, but good. Vitamins. Kaip supratot, jau kažko nusipirkau turgelėje. Okay. Ličiai čia turbūt jie skaitosi. Turbūt čia ličiai skaitosi. Manau, reiks paragauti. Man davė vieną jau paragauti, aš ragavau, bet nebuvo nusiplovęs. Dabar nusiplausiu ir, aš sakiau, duok man 5 už 1 eurą. 1 eurą padaviau, sakau, duok 5. Net skaičiavo ten pasvėrė kiek tiksliai. Po vieną dar ten dėjo ir svėrė. Ko per daug man nereikia tiek, vis tiek pridėjo. Tai jaučiu, kad išmesti jos kažkur. Taip, tiesiog pralaužė. Yra vidus toksai. Labai kauliukas didelis. Netgi 2 kauliukai va. Tokie. Metu jas ot. Vidų išvalgė. Išspaudė tiesiog. Turi tokias biškį citrinos ataskonį, bet tų pačių ir saldus jie yra. Nėra tokie labai rūgštus, bet turi tokį citriną. Atrodo, kad būtų įspausta citrina. Labai sultingi. Kai kandai tiesiog bėga sultis. Kai lauži nėra daug sulčių, bet va. Tai viskas, užteko man čia kokį 10 suvalgiau. Dar kokį 15 liko. Jau pradėjo jaustis toks rūgštumas, tai jau užtenka man. Ir reikia ieškoti jau kažkur prisės, man rodas, nes jau 12 valanda karšta daros. Kavytės ir kažką užkast. Pažiūrėsim, kokią kavinę gal surasim. Įdomu, ką jie čia daro. Čia ir tualetai kokie va. Čia prisėsiu, čia tokia kaip ir liaudiška jų muzika groja ir matau iš taltisių, kad čia bus vietinis maistas. Paragausim, kiek kainuos tiek. Žiūriu, ar nėra kur pasikrauti. Tai va, užsakiau šiek tiek maistą, balto sūrio užsakiau. Graikinių salotų užsakiau, Heineken alaus ir dar bulvyčių fry su vištienos filė. Tai va, kaip ir visą maistą atnešė. Čia yra vištienos krūtinėlė. Kepta ant griliaus su prieskoniais. Visai gerai. Bulvytės. Baltas sūris, salatus, tai tik tai visi pietus man čia gauti. Po to dar reiks man minti apie 300 kg iki Tiranos. Tiranos, tai... Čia gerai pavalgysiu. Aš aiškiai persistengiau su užsakymu. Kai esi išalkęs ir nežinai kokios porcijos, tai tiesiog, taip čiu, supasakojau. Tai žiūrėkit, dar kiek liko. Kažkur pusė vištienos liko, pusė sūrio dar liko, salotų beveik pusė. Atsiprašau, tikrai nesuvalgysiu. Tai dėl to jisai, kai aš šakinėjau, jisai taip žiūri mane keistai. Bet kažkaip, salotų užtakai, tai vienų nevalgysiu pomidorų su agurkais ir biškio sūrio. Kažką irgi reikia užsakyti ir salotą. Tai ir užsakiau. Iš tikrųjų, šito vištieno čia 2 žmonėm. Praktiškai 2 žmonių būtų pavalgyti. Okay, pabandysiu dar biškį pavalgyti, kad nepersivalgyčiau, kad galėčiau minti po to. Taigi, prisikirtau tai labai gerai ir labai daug. Tik tai ta muzika atsibodo jo ant galvo, ten užliuliavo jau visiškai. Tokia turkiška groja. Turkiška muzikėlė. Tai man liko apie 30 gal kilometrų iki Tiranos. Tai dar nesu nieko pasižiūrėjęs, kur miegosiu.
kai nuvažiuosi į Tiraną, tai ten žiūrėsi, galvosiu, ką darysiu dar. Eismas prasidėjo. Tai čia man geriausiai šaligatviu važiuoti, nes ten trinti su mašinam, tai nelabai fainai. Važiuojam per Gariūnus tokius. Ir pralyst be šansų, čia mašinas stovi ant šaligatvių visur. Va, pažiūrėkit, kaip atrodo ta upė. Eina saukiai, kokie nešvarinai. O, vaikeli, tu pasižiūrėk. Baisu, baisu. Kabo ten ant kiekvieno akmens po šiukšlį. O, čia žiūrėkit. Čia tiesiog sąvartynas ir stumia viską į upę po biškį. Čia vėl veiksmas vyksta visur. Turgelis, daržo, trešnės po 3. Dviračių takas yra. O čia tai man patiko. Jisai veda ne ten, kur man reikia. Oh, it's so cold here. Chilly, very good. Today it was like this. It was not yesterday. No, it was hot today also. It was very warm. Dviratis mano aukštyn kojom. Keisiu grandinę ir valo dabar šitos kasetę. Mano daiktai visi. Čia viena išvalyta. Ir čia valom toliau. Tai prieš kalnus būsiu apsivalęs biškį. Taigi, radau dviračių servisą ir labai geras darbuotojas pasitaikė. Tai jisai pakeitė grandinę, nuplovė, išardė visas žvaigždės, nuplovė ir priekį ir gale. Išvalė, išplovė visą dviratį. Tai sumokėjau ten apie 100 eurų šiam. Bet viską padarė dabar tiesiog. Nežinau, dabar gaila per purvus važiuoja, toks šiaurus dviratis atrodo. Šičia pavalgiau, šiaip pavalgiau tokia kaip užkandinė čia buvo. Pažiūrėkit, koks gyvybingas yra Tiranos miestas. Kiek žmonių, kiek judesio, kiek jaunimo čia vaikšto. Tai va, susiradau kambarį dabar, čia netoli gal apie kilometrą nuo čia. Per Airbnb susiradau, tai už beveik 18 eurų kažkur gausis man. Tai tas pats, kas kempingė kur nors būtų kitoj šaly. Čia gal kempingas 10 eurų kainuoja, bet Tiranui šiaip iš tikrųjų be kambario, be 35 eurų, tai be šansų ten suras, bet per Airbnb radau už 18 eurų. Geras kambarys, nuvažiuosim, pažiūrėsim dabar. Wow, žiūrėk, kokie čia pastatai gražus. Visai toks gyvybingas, fainas miestas. Ir nėra per didelio eismo tokio. Netgi, va, žiūrėkit, yra dviračių takas, prašom. Bet man reikės čia sukti. Okay. Labadiena, išsimiegoju Tiranoje. Išmiegoju šitame pastate, čia ir buvo Airbnb. Butas toks, kur 3 kambariai nuomojami, tai 2 kambariai buvo išnuomoti, mano ir dar vieno iš Kinijos. Tai išsimiegoju visai gerai, bet šiandien yra karšta, jūs neįsivaizduojat, ant saulės biškį, kol susidėjau krepšius, tai visas šlapės dabar esu. Plius dar tą liemenę, kai reikia dėt, kad matyčiaus kelyje, tai ne kažką nesiniai nekvėpuoja, tokia drėgmė kaupiasi ant nugaros, tai toks biškį minusas yra. Bet reikia važiuoti, kiek šitų valandų yra. Šiandien į kalną reikės kopti gal nemažą.
Dabar jau yra beveik 10:30, ant pačio karčio beveik išvažiuosim. Reikės kopti į kalną ir apie 50 km šiandien planuoju nuvažiuoti, bet reikės pakilti tenai virš 1000 metrų aukštį, apskritai kažkur taip reikės pakilti. Ir matote šitą budelę tokia, kur yra. Čia yra budelė, ne šiaip so, bet čia yra policininkams. Ten stovi vienas policininkas. Ir jie čia budi dieną naktį. Tvarką prižiūri Tiranos mieste. Šiaip vietiniai sako, kad čia saugu pas juos, viskas tvarkoja. Nėra jokių problemų. Aš vakar sutemus jau iki parduotuvės. Tai per šitą regioną praėjau. Šiaip daug žmonių, tai nėra kažkaip, visi vaikšto, visi juda, daug mašinų. Tai nebuvo tokio nesaugumo jausmo, bet kai pamačiau tiek daug policininkų, tai tikrai neprideda to tokio saugumo jausmo. Ta prasme, kai policininkas yra, tai yra saugu, bet vėl budelė, ten stovi policininkas. Bet kodėl juos čia pastato, yra klausimas. Jeigu juos reikia statyti, tai reiškia saugumas kažkur toliau už centro jau čia nekoks. Bet, kaip sakiau, man patinka Tirana, nežinau, toksai kontrastiškas miestas labai. Eisiu švakar čia, pirkau bandelio, tai šiandien vėl nusipirksiu būreką, noriu nusipirkti jų būreką su sūriu ir su špinatais. Vakar sakė, bet vakar nebebuvo, sakė jo. Nusipirkau jogurto kažkokio. Dalė, nežinau čia. Man nebuvo su sūriu, tai su špinatais vien tik tai man davė. Bet jie kažkaip kitaip vadina, ne taip kaip kruatai. Ir nusipirkau su sūriu. 3 tokias mažas. Be to dar nusipirkau, šiaip normalesnio tokio, kaip ir maisto su daržovėm, su baltu sūriu tokiai. Tai dabar šitą sukaposiu. Po to žiūrėsiu gal tos vešios, jeigu nebelys man, gal dar kažkokį suvalgysiu. Bet kitus vešios, nes reikės kelionį dar kažką pavalgyti. Palieku Tiraną, nes su dviračiu ne kažką ten vis tiek yra dideliuose miestuose. Prasideda linksmieji važiavimai per kalnus. Šaltinio vandens įsipilsim prieš kalną Girnaičio. Labai gerai. Šviežio vandenuko. Hello! Štai, 2 keliautojai irgi. Hai! Reiškia, keliauju tinkamu keliu, tikriausiai. Pravažiuojamu. Tai čia praktiškai abi pusės galima. Žiūrėt, čia į vieną pusę. Vau, kaip čia atrodo gerai. Bet čia važiuokit kiek šiukšlių. Kažkaip sugalvoju gal kavos atsigerti. Nes šiandien kavos negėriau. Gal biškiuką man kažkaip tokį ūpą pakels. Aš saldumyną kokį suvalgysiu, biškį daugiau angliavandenio. Tai po apsilankymo vakar servise šiandieną vos judu. Nežinau, ar čia irgi kalta ta grandinė pakeista, nes kaip ir jisai minėjo, sako, biškį jausis iš pat pradžių ta grandinė. Nežinau, gal reikėjo tos vienos laisvos dienos, gal ir ta grandinė, gal ir aukštesni pakilimai, bet ir nėra tokie aukšti pakilimai, čia atrodo kaip ir buvo anksčiau. Turbūt viską susidėjo, tai šiandien dar karšta, tai labai sunkiai einasi. Mintį vos judu. Tai prisėdau dabar atsigert kažkur sulčių. Kavos pasimonių šiandien negėriau ir kažkoks tai specifinis desertas. Jisai visiškai angliškai nešnekėjo, aš jam bandžiau aiškinti ten visokiom kalbom, kad nori saldaus kažko. Nesuprato. Tai, Google Translate pasimėm, nes internetas sutvarkiau šiandien. Jeigu galėjau išverčiau, tai šitą sako, vat, turim desertą kažkokį. Net nežinau, kas čia. Tuoj pargausim. Dėkui taip.
Tai kaip želatina tokia, bet ne tokia kaip mes namie turim. Įdomu, iš ko darom. Šiaip skanu. Biškių saldu, ne per daug. Ir tie riešutai labai skaniai deram. Labai įdomu. Iš ko čia pagamintas? Visai gerai. Ir kavos irgi gerai padarė. Kapučino sakiau, nesako, kapučino nedarim, sako tik tai ekspreso. Tai šiandien kol išaiškinu, kad ekspreso tą mažiukai supilkiai didelį, po to užpilk kavos, to pieno ir man tik, žinai. Tai jau viską padarė, po to sako gerai, patenkintas. Tai va, biškį užkas ir pabiškį judėsim. Gal tą kavą ir padėsim, iš tikrųjų. Albanijai daug irgi, va, sekmadienis. Su dviračiais irgi važinėja žmonės. Lietutis tave nupraus, man rodas, ne? Va, artėjo link dar vieno Albanijos miesto. Šitas miestas vadinasi Elbasan. Jis yra maždaug 4 pagal dydį Albanijoje. Bet jis laikai būdavo toksai svarbi jungtis tarp Albanijos ir tarp rytų pasaulio, galim sakyti taip. Štai įvažiavome į miestą šitą. Važiuoja dabar į kažkokią kavinę ten pavalgyti. Suvalgiau čia vieną nedidelę pizzą šitame mieste. Pagalvoju, kad dar važiuoju aš gal toliau. Į dar kitą miestelį, mažesnį miestelį, ten arčiau gamtos. Gal visai neblogas viešbutis su pusryčiais buvo. Iš 25 eurus tik tai. Čia irgi buvo ten neblogas viešbutis, bet kažkaip norėdasi dar biškį pasijudinti šiandieną. 50 km nuvažiavau, atrodo lygiai ir sunku buvo, bet labai daug pauzių dariau. Atrodo dar tų jėgų yra. Ir to pakilimo nebus, nes aš bandysiu važiuoti pagrindiniu keliu. Pagrindiniu keliu, ne per kalnus, tai kadangi dabar jau vakarėje, to eismo neturėtų tokio intensyvaus būti tenai. Nu kažkaip, čia kaip domėjos gal buvo ten tas kelias, ale nieko čia įdomu, nieko čia faina. Daug eismo, pažiūrėkit, praktiškai tuščia. Sekmadienio vakaras, aišku. Net yra į ką akis paganyti ir sodybų visokių ir ten visokių įdomybių gali prisižiūrėti. Visai čia geras kelias. Hei. Sveikinasi, kas tik tai eina. Praktiškai kiekvienas. Žiūrėkime, tas pasveikins. Ne, tas Maruska nesisveikins. Nu, kada aš ranką pakėliau, jis irgi.
Tai mano miestelio pavadinimas. Librazhd. Tikiuosi, kad man neteks pakliūti kažkokią tai audrą su žaibais. Šiandieną visą dieną žaibavo. Tai va, čia stato turbūt irgi greitkelį. Šitą pusę uždaryta. Įvažiuoti negalima. Mašinom aš kažkaip prasmukau, nežinau kaip čia pakliuvo, tai jeigu pakliuvo, tai važiuojam. O jeigu jau nebegalėsiu čia važiuoti, tai va čia galim iššokti ir pagrindinį. Bet jaučiu, čia už poros metų arba už metų kokių šitas kelias dviračiams bus nepravažiuojamas, čia jau bus uždėta kaip greitkelis. Nu jūs pažiūrėkit, kaip atrodo gražiai čia. Aš tikrai galvojau, kad bus labai sveikinasi netgi iš to kelio. Nuvažiavo ten. Tai nu, čia iš tikrųjų labai gražu. Šiaip paėmus. Galvoju, važiuosiu, net nefilmuosiu nieko, nes nebus nei noro, nei ką filmuoti, bet tikrai yra, patikėkit. Ir filmuoju iš dviračio, net nestodamas. Nežinau, kad pradės tempt greitai. Jeigu aš darysiu pertraukėlės tokias, tai nenoriu po to tamsuoju, dar reikės, jeigu tuo labiau nežinau, gal ten reikės važiuoti pagrindiniu keliu. Ai, nu jo, reikės, va, čia jau reikės iššokti man į jį. Žmonės vandenį čia. Halio. Ima, bet toks šiukšlynas neina, na. Kažkaip net nesinorėtų to vandens imti. Ta prasme, čia pakelėse niekur nebuvo šiukšlių, tik būtent toj vietoj prie šaltinių. Vadinasi, žmonės čia stoja dažnai, kažką išmeta, kokias šiukšlės. Ir kaupėsi, nieks nerenka. Nu, mano tokia išvada. Ir ten prie to šaltinio belenkė. Na jo, čia bus visiškai vietinis, man rodos, miestas. Matau iš karto, kad iš tolo netgi matosi tokie betvarkiai. Ir tokie daugiabučiai. Na, važiuojame. Centriukas toks fainas visai. Daug žmonių. Gražu. Hello. Ai, visi motociklininkai šitie atvarė čia. Kaip čia užvažiuot. Atvykau į savo užsakytą viešbutį ir įsijungiau iškart kamerą parodyti, kaip atrodo Albanijoje ir tokiam biškiuką užkampyje kambarys, arba viešbučio kambarys už 25 eurus su skaičiuotais pusryčiais. Taip. Pažiūrėjom. Galim iš pradžių ir pažiūrėti ir pats dar nemačiau net vonios. Va, kaip atrodo viskas. Dušas didžiulis, labai atrodo švaru, gražu. Po to, na aišku, spintelė čia yra su pakabom. Dvi lovos miegamos. Tenai yra tokie stalčiukai, krautis, išjungti, jungti, viskas tvarkyta.
Ir ten dar tokia yra erdvė, va. Staliukas, kas geria kavą arba, nežinau, rūko, gal čia rūkyti neleidžia, bet kampelis yra, čia galiu prisėsti. Atsitraukti užuolaidas, pasigrožėti. Yra tinklelė šitą, dėl to taip neryškiai sodeliu. Ir čia teka upė, ten žmonės netgi vaikšto ir tą tiltą tokį žalią. Ir va čia yra sodas. Ir man sakė, dabar sako, čia yra jų sodas, jie iš čia skina vaisių, daržovės. Ir sako man, jeigu tu nori, sako, gali eiti dabar iš karto. Pasidėk daiktus, sako, jeigu nori galėti į sodą, pasižiūrėti, ką mes auginam, gali, sako, vaisių nusiskint. Tiesiog, sako, nemokamai gali paragauti, pavalgyti. Tai, o taip, nustebino mane. Tai parą esu užsakęs, gal netgi 2 čia užsakysiu. Miestelis irgi toks neblogas, gražus, tarp kalnų. Va čia yra vidinis kiemelis. Toksai, mano dviratis va prirakintas čia. Suržalė gražu. Labai faina čia šitą upę, visas vaizdas. Triukšmo tokio nėra, tik upės ošimas girdisi. Va tokioje vietoje apsistoju. Dabar eisiu susitvarkysiu, atsiprausiu. Gal iškosiu kažką pavalgyti. Ką tu? Liavas. Skanaus. Aš irgi eisiu valgyti čia. Atėjau pavalgyti vakarienės į restoraną ir žiūrėkit, kiek man maisto atnešė vakarienė dabar 9 valandas yra kažkur. Tai va. Salotas čia, aš nežinau, tokią porciją aš pasivalgysiu be šansų. Vištienas prikepė, su citrina ir salota papačia. Ir dar tokia krūva bulvių. Tai čia bulvės gal 2 eurų kainavo, 4 eurų, 4 eurų. 12 eurų viskas. Ir gėrimas gal nežinau, 1,5 eurų. Tai Albanija tokios kainos, tau jeigu net iranai valgai. Ir duonos atneši, bet aš jau turbūt jau net nebevalgysiu. Katinas čia mato, kad čia atliks maisto. Iškart atvarė. Mato, kad čia jau bus valgyt. Gal vėliau, aš pavalgysiu po to, gerai? Ateik. Ok.